Spaliai iki lapkričio, nes dabar pirma įmoka tik po 3 mėnesių. O už pirmą 60 dienų nemokėkite jokių palūkanų. Kreipkitės į Vivus LT jau dabar. Justina Stambrauskaitė pratrūko. Mane skaudina kalbos, kad esu mergina už pinigus. Tikrai nemažai merginų turi šalia savęs jas mylinčius vyrus, kurie gali joms dovanoti ne tik kelionės, gali dovanoti ir dovanas, bet tai nėra eskortas. Justina neslėpė. Verslininko Danieliaus Bungaus dėka ji išpopuliarėjo ir sukūrė itin sėkmingą verslą. Jeigu aš tuo metu buvau šalia žmogaus, kuris buvo spaudos dėmesį, tai kodėl man nereikėjo tuo pasinaudoti? Tačiau šiandien Justina atskleis. Žinomos lietuvės į prabangius kurortus vyksta vilioti turtingų vyrų. Ir jos laukia. Laukia, kas ateis, nu ir taip negražiai tariant, jas nusipirks. Sveiki, Justina Stambrauskaitė, kadaise išgarsėjo tapusi verslininko Danieliaus Bunkaus mergina. Teisingai, nėra čia ko ir slėpti. Populiari tapau tik tada, kai atsidūriau šalia žinomo vyro. Tačiau aš sugebėjau savo populiarumą išnaudoti taip, kad sukūriau sėkmingą verslą ir puikiai iš to užsidirbau, sako Justina. Daili blondinė Justina Stambrauskaitė mus pasitinka savo būste prestižiniame sostinės rajone. Jai vos 27. Tačiau Justina jau gali džiaugtis prabangių gyvenimų ir egzotiškomis kelionėmis. Gimtadienį Gyčio Paškevičiaus koncertas, namuose šuniukas, už 2000 eurų, jei kailiniai, tai patys prabangiausi. Visuomenė kadaise Justina pažino kaip verslininko Danieliaus Bunkaus merginą, o vėliau jį šokiravo visuomenę skambiais pasisakymais apie vyrus, kad studentas iš troleibuso jos dėmesio niekada nepatrauktų. Šiandien Justina sako atvirai, nors išgarsėjau turtingo vyro dėka, aš sugebėjau tuo žinomumu pasinaudoti taip, kad sukurčiau sėkmingą verslą ir man nereikėtų prašyti pinigų iš jokio vyro. Tai turi būti dėkinga savo žinomam draugui, kad jisai supažindo tave su pramogų pasauliu ir tu jo dėka tapai populiari. Be abejo, aš esu labai labai dėkinga ir tai nėra kažkoks mitas, kad jo dėka aš patekau, tai yra tiesa. Tai yra absoliuti tiesa, nes jeigu aš tuo metu buvau šalia žmogaus, kuris buvo spaudos dėmesį vienai par kitaip, ne, tai kodėl man nereikėjo tuo pasinaudoti? Ir aš manau, kad sąlyginai pakankamai sėkmingai to dėmesiu pasinaudojau ir jo pagrindas ir buvo lemiražo atsiradimas. Justina santūrius lietuvius erzina, o kartais ir šokiruoja, itin seksualiomis nuotraukomis iš prabangių egzotiškų kurortų. Socialiniuose tinkluose netgi ėmė sklisti kalbos, neva Justina yra eskorto mergina, lydinti turtingus užsieniečius į atostogas ir už tai gaunanti pinigų. Esi sulaukus komentarų, ar nebūsi viena iš eskorto merginų? O, jesu, tikrai taip. Bet man tai yra netgi jokingai. Man atrodo, kad niekam nepaslaptis, kad egzistuoja vienokie ar kitokie apkalbų formai, ar galų gale portalų, taip paties Delfi komentarų skiltis, ne, kur rašo. O šita, tai jau tikrai eskortas. Nu, žmonės. Ta prasme, tikrai nemažai merginų turi šalia savęs jas mylinčius vyrus, kurie gali joms dovanoti ne tik kelionės, gali dovanoti ir dovanas, bet tai nėra eskortas. Eskortas yra tada, kada tu už paslaugas gauni realų atlygį atgal, ar tai pinigais, ar tai dovanomis, bet tai yra apibrėžta ir tai yra paslaugos tiekiamos, taip. Tai man tai, sakau, mane tai skaudina beprotiškai, nes atrodo žmonėms, kad turbūt mergina, kuri galbūt atrodo ar šiek tiek gražiau, ar va, kaip sakai, prabangiau gyvena, nors vėlgi prabanga, vienia prabanga yra Turkija, kitiems nėra prabanga Karibai, supranti. Tai man tai labai skaudina, netgi ne, kai mane klausia ar komentuoja ir tokių apkalbų yra beprotiškai daug. Šalia manęs buvo yra fantastiškas žmogus ir jeigu jis gali keliauti ir aš galiu keliauti su juo, tai kodėl, ta prasme, ar tai yra kažkas labai blogai, aš pati, pirmiausia, aš viena ir neskrišiu į Maldyvus. Aš manau, kad Maldyvų yra ne kelionė viena. Tai bet žinai, kiti tavo sėkėjai pasakytų irgi, kad nu va keliesi į socialinius tinklus tas nuotraukas iš prabangių kurortų, bet tu pati net negalėtum ten nuskristi, jeigu ne. Na taip, bet mano vyras gali mane tenais nusivežti, tai... Justina atvira, labai gaila. Tačiau prabangiuose kurortuose sutikau ne vieną žinomą lietuvę, kuri iš tiesų už pinigus palaiko kompaniją turtingiems užsieniečiams. Visa kita tai yra tiesiog žmonių. Mergino? Sakykim taip. Pasak Justinos, turtingų vyrų paieškoms lietuvės itin dažnai renkasi Dubajų. Justinai ten teko lankytis du kartus.
ir pačiai tuo įsitikinti. Lietuvaitės ir netgi puikiai žinome Instagramo tam tikrų žvaigždžių lietuvaičių. Ir atina tos pagrindinius klubus, jos gauna nemokamus praėjimus, nemokamus gėrimus, nemokamas vietas ir jos laukia. Laukia, kas ateis, nu ir taip negražiai tariant, jas nusipirks. Man tai buvo, nu tikrai labai labai liūdna, žinokia, žiūrėti ir net labai gaila tų merginų, kad jos galbūt gyvenime neranda kitos vietos, kur galėtų save realizuoti, iš kurios galėtų save išsilaikyti ir jos pasirenka tokį kelią. Kaip atpažinti? Nuolatinės kelionės, privatus lėktuvai, prabangiausi restoranai, krūvos maišelių nuo pirkinių, dovanos, prabangiausi drabužiai, vakarėliai. Ta prasme, viskas tai kainuoja nežmoniškai daug. Jeigu tu esi Instagramo modelis ar influencerė, tu maksimum ką gali uždirbti, turbūt keli šimtus eurų už mėnesį už kažkokią reklaminį įrašą. Viskas. Ir tikrai nereikia mulkinti žmonių, kad tu fotografuojasi lėktuve, nes tu esi kažkokioje aviacijos parodoje, ar ten, sakykime, tavo dėdė atskrido iš Amerikos ir tau parvežė Chanelio rankinę už 5000. Nebūna taip. Visi bet kiti... tu turi Chanelio rankinę? Aš turiu Chanelio rankinę, man ją dovanojo tas pats mano draugas, su kuriuo aš buvau Maldyvose. Mes turėjom labai gražius santykius. Prieš 3 metus Justina pradėjo seksualių apatinių drabužių verslą, norėdama tiesiog užsidirbti smulkioms išlaidoms. Tuomet Justina nesitikėjo, kad žinomumas jai taip pasitarnaus. Klientės tiesiog išlavė visą kolekciją. Tai sutinki, kad populiarumas tau padėjo sukurti verslą? Be abejo, absoliučiai. Net nesiginčiu su tuo faktu. Tai yra tikrai ne mitas, tai yra faktas. Aš galvoju, kad tai net nebuvo šiek tiek pagalba, ne? Tai buvo tiesiog visako pagrindas. Man labai labai padėjo, man labai labai padėjo tai, kad tuo metu galbūt manimi šiek tiek labiau domėjosi ir aš turėjau, sakykime, gražius santykius su spaudos atstovais, ką vertinau beprotiškai ir vertinau labai labai dabar. Aš turėjau gražius santykius su žinomais žmonėmis, kurie vėlgi galbūt man šiek tiek padėjo reklamos klausimais, tai jūs vadinamais promotinimo klausimais, taip. Jeigu viso to nebūtų, būtų žymiai sunkiau. Justina skaudina kalbos, kad ji pati, be turtingo vyro pagalbos, nebūtų sukūrusi verslo. O iš tiesų verslo pradžia buvo labai paprasta. Mergina nuėjo pasivėję su 70 eurų kišenėje ir lopinėlių medžiagos. Pirmoji dienos šviesa išvydusi kolekcija kainavo vos 200 eurų. Man tų 70 eurų užteko realiai prasiūti tą mūsų pirmą, sakykim, kolekciją. Nu, sakau, ne kolekciją, pirmus tokius bandymus, kuriuos mes naudojom fotosesijos metu. Žinoma, pradžioje ir tam fotosesija galbūt man kainavo mažiau, ką vėlgi aš galėjau išnaudoti tos, sakykim, saliginai barterinius mainus. Dabar aš jau moku visur už viską, bet už tuos 70 eurų mes, sakykim, ir pradėjome. Ir tuo metu aš buvau ne Lietuvoje, kurį laiką gyvenau. Aš taip būtiškai tariant paleidau internetą, paleidau pranešimus spaudai. Vėlgi ačiū spaudos visiems atstovams, kurie įsidėjo. Ir per naktį aš sulaukiau tiek žinučių ir tiek užsakymų, kad už savaitės aš turėjau grįžti į Lietuvą. Tai tokia ir buvo pradžia. Aš grįžau ir tada aš nežinau, kokiu būdu viską suspėti padaryti, nes buvo prieš kalėdinis laikotarpis. O tau pavyksta pragyventi iš savo verslo? Tikrai taip. Man tikrai pavyksta pragyventi iš lemražo. Aš niekada rūtų negalvojau, kad taip gali nutikti. Tai pačioje pradžioje tai buvo hobis. Tikrai buvo hobis, bet aš pamačiau, kad tai gali nešti net ne tik pajamas, o realų pelną. Aš negalėjau, žinok, patikėti, nes mes labai išaugėme. Pradžia buvo labai smulki braletės, apatinis trikotažas. Dabar tai yra tik mažoji mūsų asortimento dalis. Dabar perėjo naktiniai, pižamos, halatai, laisvalkio kostiumai. Kavinėje galiu valgyti kasdieną, bet austrių šampano gal ir kasdieną aš negaliu. Bet per šventes tikrai taip ir aš savęs absoliučiai nevaržau. Tai be abejo, kad man netgi yra savotiška šventė nueiti kažkokį restoraną ar pasimėgauti prabangesnę vakarienę. Bet kasdienė. Liečiant kelionės, vėlgi, manau, kad taip, kad aš galiu išskristi kartą per metus atostogauti, bet tai yra, na, visų pamėgta turbūt Turkija ar Egiptas, na, turime ne tokio galbūt lygio kelionių. Taip, Maldyvo aš sau leisti, žinoma, kad kol kas negaliu. Ateityje labai norėčiau. Justina atvira. Apatinius, pižamas, gražius halatelius ji pradėjo kurti, nes ir pati būdama namuose stengiasi atrodyti dailiai. Žinai, Rūta, aš pažįstu iš tikrųjų labai, labai daug vyrų. Mano labai daug yra tarpio bičiulių vyrų. Ir aš galiu pasakyti, kad tik vienas kitas yra ištikimas savo moterį. Galbūt netgi ir nežinau, ar jie iš tikrųjų yra ištikimi, gal tiesiog nepasako. Ir tai yra labai liūdna. Ir kai aš paklausiu, kokia yra ta pagrindinė priežastis, kodėl jiems reikia
net ne kitų moterų. Paprastai tai jie turi kažkokią ilgalaikę vieną meilužę, ne? Atsakymas yra, žinok, vienas ir tas pats. Nes žmonos tampa mamomis. Jos pamiršta, kad jos yra, pirmiausia, yra žmonos. Kad jos yra draugės vyrui, kad jos yra partnerės vyrui. Jos tampa mamomis. Bet aš vėlgi... Kol aš neturiu tų vaikų, aš labai norėčiau, kad man taip nenutiktų. Aš labai norėčiau nepamiršti, kad vyrai myli iš tikrųjų akimis ir jiems yra labai svarbi moteris išvaizda. Mes galime apgaudinėti savi ir sakyti, mane vyras myli ir visokia, nu patikėk, kad moteris. Nu, jie vis tiek žiūrės į dailesnę kaimynę, kurie eina su trumpesniu sijonu. Taip tiesiog yra. Justinai vos 27, bet ji jau yra didinusi skrutinę ir dariusi ne vieną procedūrą veidui. Visai neseniai Justinai atlikta estetinė po akių atjauninimo procedūra. Jei reikės, pasidarysiu dar ne vieną operaciją. Drąsiai sako Justina. Jeigu aš gyvenime esu, sakykime, su vyru, man yra labai svarbu, kaip aš atrodau šalia jo. Aš labai mėgstu suknelės, ypatingai pamėgau pastaraisiais metais. Aš labai mėgstu aukštakulnius batelius. Man patinka kartais netgi eiti į panoramą pavalgyti pasipuošus ir, sakykime, pasidažius. Justinos apatinių drabužių prekės ženklui jau 3 metai. Ir dabar jos kurtus gaminius siūna visa siuvykla. Dabar labai daug žinomų moterų turi savo mados namus, kolekcijas, linijas kažkokias drabužių. Čia pelninga sritis ar madinga dabar? Aš galvočiau gal labiau madinga. Pagalvok, Rūta, ne? Ar tu esi tiesiog verslinko mylimoji, ar tu esi... Žinoma, prekės ženklo įkūrėja. Na, iš tikrųjų, tai yra labai juokinga, bet aš pastebėjau, kad ne viena mergina, netgi mano tarp ir pakankamai žinomas, taiga tampa dizainerė. Aš savęs dizainerė gyvenime nelaikiau, gyvenime, man tai atrodo, netgi nežinau, ar esu kūrėja. Aš turėjau mintį, kurią man padėjo išpildyti siuvėjo, sakykime taip, ne? Bet jeigu tu klausi apie merginas, kad tai yra dabar populiaru, aš tikrai galvoju, kad tai yra labai netgi populiaru, nes tai yra patogu. Ir jeigu mergina turi bent šiek tiek čionai smegenų, jinai ir pagalvoju, kodėl aš būsiu tiesiog kažkas stovinti prie senelės, ne? Vat pamėginkime, aš būsiu prekinio ženklo įkūrėja ar galų galia dizainerė. Man tai truputėlį juokinga, nes tas prekinis ženklas po savaitės labai greitai visiems ne tai, kad pasimiršta, net negražiai tariant, nebeegzistuoja. Bet jeigu jai nuo to geriau, nu tai jinai būna ar ta dizainerė, ar ta kūrėja, ar dar vėl nežinau kokia meistrė. Justina sako visai nenorinti santykių, kur poroje vyras ir moteris yra lygus. Kadaise vienoje televizijos laidoje Justina rėžė tiesiai šviesiai. Studentas, važinėjantis troleibusu, mano dėmesio niekada nepatrauktų. Ji ir šiandien savo žodžių neatsiema. Ir atkreipkit moteris dėmesį. Paprastai tokie vyrai labiausiai ir rėkia. Aš esu už lygybę santykius ir lygybę šeimoje. Tas, kuris negali pasirūpinti tikrai šeimą. Tikrai taip. Aš neturiu nieko prieš. Jie galbūt irgi yra fantastiški vyrai. Ir galbūt duok dievę, kad jie šalia savęs turėtų ir tokią moterį, kokios jie nori. Aš nenorėčiau vyrą auginti. Vienu metu man tikrai rodė dėmesį fantastiškas vyras, kuriam yra virš 30 metų, galbūt dabar galvoju, gal net dabar 35, ir jis vis dar gyvena su tėvais. Jis turi tikrai labai smagų užsiemimą, smagų darbą, su juo labai įdomu, bet labai atsiprašau, aš tikrai nenorėčiau ateiti gyventi pas vyro tėvus, sakykime, į būtą. Nu, turiu omeny, kartu, ar nenorėčiau, kad jis atsikraustų pas mane. Aš žinau, kad po šitų mano frazių vėl mane supuls didžioji dalis Lietuvos moterų, galbūt ir šiek tiek vyrų. Bet mano santykių idealas, aš tiksliau norėčiau tokių santykių, kad visgi moteris namuose kurtytų, sakykime, tą židinį, tą šeimos tokią ramybę, gerovę, o vyras eitų ir medžiotų. Dabartiniai visuomenė, kai visi nori būti lygus, aš nemanau, kad net ne tai, kad lygybė galbūt ir gali būti sėkmingų santykių pavyzdžių, bet pastovi kova ir pastovi kova, kuris yra aukštesnis iš partnerių, kuris yra sėkmingesnis, kuris yra geresnis, tai yra vat, santykių pražūtis. Vyrai šiais laikais išlepia, sako Justina, nori, kad moteris būtų graži, pasiturinti, protinga,
tačiau patys neturi ko jai pasiūlyti. Vyrai tikrai yra šlepia, bet pažiūrėk, kaip elgiasi moteris. Jeigu atkreipi nors dėmesį, nuėjus į naktinį klubą, kaip jos tiesiog kaip grobio laukia to vyro, kaip jos karėsi jam ant kaklo ir ką jos gali padaryti už tą kokteilį. Vyrai tiesiog, jie galbūt net nereikia pykti ant vyrų, kad jie yra išlepę, nes kaip elgiasi moteris, pažiūrėkime tai, ne? Tai kaip tu gali tikėtis šalia geros lojalios moters, kai nei vieną savaitgalį būna su vienu, kitą savaitgalį būna su kitu, arba kitą dieną jau būna su kitu. Justina neslepia. Ji pripratusi prie gero gyvenimo. Jos tėvai sėkmingi verslininkai, todėl vaikystėje ji galėjo gauti, ko tik panorėjo. Tačiau sulaukus pilnametystės, tėvai apmokėjo tik mokslus. Visa kita mergina buvo skatinama susikurti pati. Visa šeima galbūt turėjo tokią verslo gyslelę, sakykime taip. Ir aš iš tikrųjų vaikystį gyvenu labai gerai. Aš turėjau geriausius žaislus, aš turėjau fainiausias keliones, bet man visą laiką buvo skiepijama, kad aš viską turiu pasiekti pati. Kad aš turiu puikiai baigti mokslus, nes jeigu aš juos baigsiu nepuikiai, galbūt į mane neinvestuosi mano sekančius mokslus. Po jų aš pradėjau verslą, bet man niekas netėjo ir nepadavė ant lėkštutės pinigų ir nepasakė, Justina, prašau tau tūkstančiai, eik ir daryk. Galbūt jeigu tai būtų man padėję, aš gal ir nieko nebūčiau pasiekus. Justina neslėpė sulaukinti daug vyriško dėmesio, ypač socialiniuose tinkluose, bet jis toli gražu ne visada būna malonus. Lietuviai paprastai tiesiog siunčia nuogybės, o užsieniečiai jau siūlo konkrečias sumas. Tai tos sumos didesnės užsieniečiai ar lietuvių vyrų? Užsieniečiai rašo labai dideliam sumom, bet aš manau, kad galbūt tas lietuvės, tas tokias silpnesnės merginas, tai ir užkabina. Jeigu tu pagalvok, gyveni, sakykime, su draugiam kažkokiam mažam kambarėlį ar bendrabutė, esi studentė iš kažkokio mažesnio miestelio, nebūtinai iš mažesnio miestelio, reiškia, kad kažkas tavim blogai ne, bet turi mini, gal tu tikrai gyvenime norėtum to, ką rodo tos topinės influencerės, ne? Tai jas galbūt ir sužavė tai, kad parašo, sveika, tu man labai patikai, bet jie dažnai, jie taip nesako, neparašo, 3000 ir ten už tą, ne, tu man labai patinki, aš labai norėčiau, kad tu skristum kartu su manimi tokią ir tokią kelionę, tavęs atskris paimti toks ir toks, nu, turiu omeny, suorganizuosiu ir tą padarysiu, ir tau tą ir tą nupirksiu. Ir dar po viso to, aš noriu tau padėti, ar padėti kažkokius mokslus, ir ar tau užtektų, pavyzdžiui, 3000 eurų pagalbai. Už graži, populiari mergina, daug žinučių. Neatsiranda tokio vyro, kuris, na, nežinau. Aš galvoju, kad vieno metu aš labai mylėjau ir to žmogaus dabar nebėra mano gyvenime, jis išėjo iš mano gyvenimo ir man nėra lengva labai greitai pradėti, sakykime, naujus santykius. Galbūt iš viešos erdvės gali atrodyti kitaip, nes aš tikrai, aš nuinu pavakarinauti, aš nuinu pasėdėti kažkur su merginomis, aš galbūt išskrindu to sugauti, bet paskutinėse kelionėse aš buvau viena arba buvau su mama. Justina ir Danielius Bunkus pora tapo po verslininko skyrybų su dainininke Natalija Bunke. Lietuviams atrodė keista, kad Justina ir Natalija tapo geromis draugėmis. Tai nebuvo vaidyba, man iš tiesų Natalija iki šiol labai daug padeda gyvenime, sako Justina. Natalija yra vienas iš tų žmonių, kuriam aš skambinu bet kokiu realiu klausimu, beveik bet kokiu. Mes juokimės, kad yra kaip mama. Pas mus, kas liečia, sakykime, verslumą ir viešumą, tai yra labai panašus požiūris, kad jeigu yra galimybė iš to užsidirbti, tai kodėlgi ne? O kas liečia santykius, tai be abejo irgi, kad aš labai dažnai klausiu patarimų jos, nes kaip žinia ir vieša paslaptis, tikrai turėjusi nemažą patirtį. Bet žinai, Rūta, galbūt ir ne visi santykiai pasiseka. Ne visada. Bet tai, ką jinai dabar turi, tiksliau, ką jie kartu turi su Edgaru, tai man tai yra, atrodo, kad yra nerealių santykių pavyzdys. Aš labai labai dėl jos džiaugiuosi, tikrai labai džiaugiuosi ir aš jau kaujau, sakau, Natalija, turi dabar renesansas, toks visiškas atgimimas, sakau, tu taip švyti. Jei sekasi, atrodo viskas, verslai, darbai, viskas tiesiog, nerealiai. Ir tai, manau, yra dėl to, kad šalia atsirado tinkamas vyras. Tai vat, visoms moteriams iš tikrųjų labai nuošiai linkiu. Nemėtikit savęs į kairę ir į dešinę, nedalinkit, kaip sakoma, tu perlų kiauliams. Vasara į pabaigą, o tu jos dar nepajutai? Pratęskite vasarą normaliai iki lapkričio. Nes dabar pirma įmoka tik po 3 mėnesių. O už pirmą 60 dienų nemokėkite jokių palūkanų. Kreipkitės į Vivus LT jau dabar.